Sveiki. Pristatau Purskin kolekciją švaresnė oda diena po dienos. Nugalėk spuogus inkštirusių pradžioje su Purskin patobulintomis formulėmis, sudėtek technologiją su salicilo rūgštimi ir natūraliai supervaisio ekstraktais. Detek technologija ir salicilo rūgštis kontroliuoja blizgės ir trūkumus, atveria poras ir yra antibakterinis. Gaminiuose naudojami natūralų supervaisio ekstraktai, tai granatų, gvajavų ir papajų ekstraktai. Granatai turi sutraukiančiųjų ir antioksidacinių savybių, kad valytų ir tonizuotų, poros būtų sutrauktos, oda švaresnė, gyvesnė ir atrodytų sveikiau. Gvajavos ramina, nušveičia, turi sutraukiamųjų ir antioksidacinių savybių, padeda nuraminti odą, sumažina blizgesį ir nuramina spuogus. Papajos turi puikių antioksidacinių ir tonizuojamųjų savybių ir padeda nušveisti negyvas odos ląsteles, odos spalva tampa glotnesnė ir šviesesnė. Pradėk savo spuogų valymo procedūrą su šiuo geliniu prausikliu be riebalų. Jis nuvalo nešvarumus ir sumažina riebalų perteklių, oda atrodo atgaivinta ir švari, naudok kasdien, ryte ir vakare. Gaivinamasis veido tonikas pašalina nešvarumų pėdsakus po valymo. Sutraukia poras ir padeda valyti odą bei atsikratyti blizgesio. Naudok kasdien iš karto po odos valymo. Tavo oda atrodo gražesnė, kai yra sveika ir matinė. Lengvos tekstūros losjonas padės džiaugtis sveika oda. Naudok kasdien taip pat po valymo. Du viename veido prausiklis ir šveitiklis giliai valo ir apsaugo nuo inkštirų su natūralios kilmės šveičiamosiomis dalelėmis, padeda valyti užsikimšusias poras. Naudok vieną du kartus per savaitę arba kai reikia. Inkštirus valanti kaukė padeda turėti švaresnę odą, valo poras ir suteikia odai matinį atspalvį. Valomasis veido šveitiklis ir valomoji veido kaukė taip patogi du viename skaidrinamoji ir valomoji sistema. Šveitiklis nušveičia, o kaukė giliai valo poras. Padeda valyti inkštirus ir spuogus ir suteikia odai matinį atspalvį. Naudok vieną du kartus per savaitę. Ši želė nuo spuogų padeda greitai kovoti su spuogais. Veikia spuogus 8 valandas ir sumažina jų dydį per 24 valandas. Naudok taip dažnai, kaip reikia. Valomosios servetėlės pašalina makijažą, nešvarumus ir riebalų perteklių. Pakuotėje rasite 25 vienetus. Jums bus reikalingi įrankiai. Su plaukų raiščiu žymiai lengviau valyti, šveisti veidą ir užsidėti kaukę. Inkštirams ir baltiems spuogeliams šalinti jums bus reikalingas dvipusis spuogelių šalinimo įrankis. Veido šepetėlis gerai padės nuvalyti veidą, o su kempinėle švelniai ir kruopščiai pašalinsite kaukę. Dauguma mūsų esame susidūrę su riebios odos problema. Blizgantis makras ir kakta nieko malonaus, bet to žmonės su tokio odos tipu labiausiai linkia į aknę. Ir tai vyksta nebūtinai paauglystėje. Palepinkite problemišką odą, naudodami Purskin kolekcijos gaminius. Pristatymą parengė ir pristatė Rima Sasnauskaitė.